aš turim antrą viešbutuką. Jam praleisim 5 naktys. Tai jau, jo, šitas toksai jau rimtesnis kaip viešbutis, labai gražus. Šiaip dar išplojo čia grindis atvažiavę mums. O, net yra nuo uodų. Nu, labai tvarkingai. Viskas dar prieš einant pasakė, kad irgi galit parašyti mums, jeigu norit, kad išplautume, nes ilgai būsim. Tai vat jo, parodė. Va toksai tūlikas, dušus labai bomba. Dabar eisim gal persirengti ir eisim turbūt prie jūros. Dar buvo problema, nes bookingame netai pažymėta. Irgi teko grįžt. Iš tikrųjų jam ten 200 metrų gal į viršų. Jis atsiuntė kitą adresą, tai žodžiu. Štai dar kokie apartamentai. Geras. Laukia, galima kavytės pagerti lengvai. Iš tikrųjų į jūrą davė vaizdą, nors turėjo duoti sodą. Tai patenkinti labai. Aišku, sroikės judesys. Susiruošėm, išjudam prie jūros. Pažiūrėsim, kaip situacija ten. Biškį pagulėjom, palsėjom. Dabar gal dar ir pavalgysim iš tikrųjų praeidami kažkur, ar šiaip į kokį supermarketą užsuksim, kažką lengvai užkasti. Nes viso to maisto prasimetam. Po to nepavalgai, va taip eidamas kažkur jau žiūri, kad jau 10 valandų nevalgai. Tokio judrumo gatvė. Šiaip ženklų nėra. Čia gal kaip žiedas. Na jo, aš tai galvočiau, kad čia žiedas. Atėjom į promą. Nu, realiai kešinkeriai. Tai įdomu. Kaip su maisto stacija. O, yra ir kavytės, visko yra. Atėjom prie vandens, jau sako, gali būti neverta eit maudytis, bet juokauju. Kaip vanduo, kaip arbatėlė, ne? Jo, kaip arbata. Galima veidą nusiplauti kokį vandenį. Dabar eisim persirengti, o čia aišku atvarėm ir nėra kur persirengti. Žodžiu, nu kažkaip su rankšluosčiais, su paklodėm, su viskuo ir galbūt ir pavyks. Man tai nereikia su šortus gali nert. Stačia galva ir viso. Ieva dar tik planuoja maudytis. Aš biškį lipau, atsisėdau, tai, na taip, tiesiog atsisėdau ant vandens, tai, na, iki pusės taip atnešė, nes blema labai akmenuota iš tikrųjų. Ir tiesiog biškį galvas išlavinau, tai iškart griaužtakis pradėjo. Bet užteko biškį pasivalyti su šitą maikę ir viskas ok. Šiaip iš tikrųjų, bet griaužė veidą, griaužė to druską. Tai vat, Ieva nelipa, blema, nepasiėmėm tapkių, tai jau čia problema iš tikrųjų. Šiaip galvojam apie tapkius ir nepagalvojam, kad toks krantas bus labai akmenuotas krantas. Nu, toliau nuplaukus, tai gal ir viskas ok, bet reikia būtinai tapkių. Va, saulėtis stovi. Toks vandenėlis sakė. Va, toks vandeniukas, daug laivų, blema. Tikėjau, kad jis biškį ramiau. Tai irgi va, žmogus vaikas, normalus žmogus su tapkėm. Bandau praeiti. Žiauriai slidu šį akmenys. Koja. Ne, čia nesąmonė eiti. Ten irgi 4 šunys. Vienas jau pro mus tam palapinę vaikščiojo, kitas matėm knygą pasiėmęs. Iš kažkokio žmogaus bėgo įsikandęs. Irgi ten irgi tas šuo, man atrodo, ir buvo ten, kur guli. Aišku, jie ne agresyvus, bet jei paimtų iš manęs daiktą, tai jau norėtųsi atsiimti. Klausimas, kaip reaguoja, kai bandai kažką atimti. Tas šuo vėl pavogė batą iš žmogaus. Žmogus bėgo batą pasimti. Kitas ten buvo šuo, tai irgi pavogė batą ir nuteisė tiesiog. Nu jo, smagiai čia. Gerai, kad kai aš galėjau, nieks nedingo.
Štai, įsirinkome carbonara makaronukų ir atsigert kavytės. Kažkas arbatos įsirinko, laukiam kol prieis tokioj vietoj. Čia visur kainos tokios laikosi. Kai kur yra net nuo 15 eurų iš vis. Bet šiaip pagrinde nuo 10 eurų porcija prasideda, bet čia nuo 5. Tai kažką galima įsirinkti. Jau prieina žmogus. Carrot for you? Okay. Limo. Okay, ready? And yes, 2 carbonara. Linguini? Yes. 2 linguini carbonara. Yes. Okay, thank you very much. Toks kavytės euras 50 kainuoja. O čia, jis sakė, Šaltos kavos. Šaltos arbatos, ne? Arbatos, ja. Uždara? Ja. Man geras veršiai. Iš tikro šiandien už 3, tai buvo didesnis čiučiu puodelis. Net ne už 3, už 3 pėm. Ne. Pigiau čia gavosi. Jo, čia pigiau gavosi, bet gal ir gerai, kartais ta kava būna tiesiog tokia, net ne kava, kaip tiesiog saldus gėrimas atrodo. Nes ta pati latė būna šitoj degaliniai, sakykime, vienur tokia stipri atrodo, kaip espresso, kitur iš vis atrodo, kaip vandenį geri galėtume, kaip arbata toks jausmas, o tai va, tiesiog pienas su cukrum. Jo, biškai priėjo, taip tyliai priėjo, gam. Net nejauku, kad tą kamerą taip stovi ant stalo. Štai ir mano kavytė. Net nelabai įsimaišo tos cukrus realiai. Čia bus susidėti cukrus. Abu jis jo sudomus skans. Kokia stipri ta kava. Čia kokie 4 jaučiu kavos ir tie 2 cukrus, kur įsidėjau. Štai ką tik atnešė makaroninkus. Karšti. Ne, šiaip, pavyzdžiui, tokią porciją 8 euriukai vieną. Bet manau, kaip ant kranto gauna. Tikrai, vieta tai 300 metrų, 200 metrų nuo to pagrindinio paplūdimio tokio. Bet nuo tų šuniukų, taip galim pasakyti. Ir viso, šilus. Dar nėra 8:30, jau tamsu. Ten, kur vakar, kai buvom tam kitam miestelį, tai buvo žymiai anksčiau pradėjo tam. Nes kalnai. Čia biškelį mažiau. Žodžiu, situacija, kad buvom šopę, tai žiauriai viskas brangu tikrai ir... kaip viskas. Yra, pavyzdžiui, tikrai pigesnių dalykų, bet kiti dalykai žiauriai brangus. Ir atrodo kartais net, kad tu gali kažką pigiau nusipirkti. Žodžiu, tas pats vanduo, tai irgi po 5 centų, tai pigiausias vanduo iš tikrųjų. Ir jo, ir sunku kartais pirkti, nes nėra kainų nieko parašyta ir atrodo perki nublemo. Ką ten žinai, už kiek ten spirksi kažką, tai vat. Žodžiu, pavyzdžiui, mėsa tos pačios dešrelės ten, nuo 3 eurų, sakykime, prasideda kaina. Ir pavyzdžiui, kokia kiauliena, tai ten iš vis 4-5 eurai už mažas, tiesiog kokį 400 gramų, sakykime, tos mėsos. Bet ir tai klausimas, kaip ten viskas. Va, taip, miestas. Sako, ten didesnis judesys, kaip skaitėm. O mums dabar liko užlipti tą kalną. Ir nusiteikimas yra va toks. O dėl tų likų, tai pavyzdžiui, irgi prie jūros buvau kažkokį radęs, bet tik tai vyrams parašyta. Moterims tai net nėra, net nežinau, ten vyrams tai gal ir tai kažkokia tik tai duobė. Žodžiu, šiaip restoranuose tai irgi, daug restoranų aplink, bet turbūt reikia pirkti. O žodžiu, degalinėse buvau paklaust, tiesiog net nenorėjau į tualetą, bet paklaust, ar yra, nes iš tikrųjų, kad ir kur tu beeitum, tai nėra jokio tualeto.
Tai degalinės yra tualetai. Tai ką, ir šiaip nemokamai, kiek supratau buvo. Dar va šiukšlinės irgi. Nu yra va kelios, bet tokių, kad šiukšlinių padaryta būtų, vos nenusiverčiau. Tai irgi retenybė iš vis, tai prišiukšlintų tikrai nemažai. Net ir mieste pačiam. Nes tur net nėra kur mestų šiukšlių. Arba aš tai, pavyzdžiui, nunešiojusi kuprinėj vos ne ten kokias 3 valandas ir tik tada įsimeti, nes pamatai šiukšlę, tai net prisimeni, kad reikia šiukšlės įsimesti. Nes, pavyzdžiui, tokių kaip irgi užpilamų makaronų, tai irgi po 2 eurus realiai indeliai kainuoja pigiausiai irgi. Nėra nei, pavyzdžiui, ten kažkokių bonšpakių, ten, nu, kaip paprasti tiesiog būtų. Viskas, sakau, tokie po kelis, bet realiai brangiausiai sudėta yra. Tai va, vos ne restorane gaunasi tau pigiau pavalgyti ten kokių salotų ar dar ką, nes, pavyzdžiui, sakai ten kokių, va kaip šiandien tų vaisių susikniam, tai irgi ten 2 porcijų, net ne vienam, nes vos 2 suvalgėm. Ir šiaip daug kur, va, pavyzdžiui, vakar varėm irgi į tą kebabinę. Tai atnešėm mes namo tiek pat parsinešėm, nes, nu, tiesiog liko ten pusė ir dar gal daugiau net, sakyčiau, maisto. Tai va, mes dar ryte pavalgėm pilnai ir va toks atgaunasi, kad tau vos neskau resti, kaip smagiau valgyti. Arba čia tiesiog tos kainos didesnės, nes prie jūros gal. Tai va, už visus šitos dalykus mokėjom 12 eurų. Šitas, pavyzdžiui, 2 pem kainavo. O šiandien diena čia ir baigėsi. Jinai buvo gera. Tam jokių problemų nebuvo lyginant su vakar. Iš tikrųjų vakar gal didžiausia problema buvo, kad mes nemiegojom gal 30 valandų. Prieš tai visą laiką sudėjus, tai žodžiu, gal dėl to biškai kilo nervų, panikos ir panašiai, o dabar šiaip viskas gerai šiandien buvo, nes iš tikrųjų su visais finansais, su visko gerai susitvarkėm ir su pačiai kelionė iki Sarantos miesto.